Netrukus GNTV naujienose. Panevėžiečiai išrinko bendruomenių projektus, kuriuos turės įgyvendinti savivaldybė. Šeštadienį šalies upėse akcija Baidarom. Juozo Miltinio dramos teatro aktorė Asta Preidytė įteikė dovaną žiūrovams mono spektaklį Kastingas, Kastingas, Kastingas. 521 miesto gimtadienį pandemijos sąlygomis švenčia Rokiškis. Paaiškėjo pirmą kartą Panevėžio miesto savivaldybės organizuoto bendruomenių iniciatyvų konkurso rezultatai. Iš 4 konkurso reikalavimus atitikusių projektų daugiausia panevėžiečių balsų surinko 2. Gyventojų sprendimu bus tvarkoma ir veikloms pritaikoma buvusioje Nevėžio mokykloje įsikūrusių neįgaliųjų organizacijų viešoji aplinka. Patrauklesnės taps daugiabučių rajono erdvės. Bus įrengta sporto ir poilsio zona Kniaudiškių 15, 17 ir Žvaigždžių gatvės 4, 6 namų vidinėme kieme. Smagu, kad iš tikrųjų Panevėžio mieste pirmą kartą organizuota šitas bendruomenės iniciatyvų konkursas, įgauna pagreitį ir artimiausių metų jau bus pradėti įgyvendinti daugiausia panevėžiečių dėmesio sulaukę projektai. Tai vertinam tai, kad šis projektas tai yra tikrai labai gera galimybė miesto gyventojams tokiu būdu, tai yra tiek teikiant projektinius pasiūlymus, tiek už juos balsuojant, įsitraukti ne tik į mūsų miesto teritorijų atnaujinimą, bet tuo pačiu ir dalinai miesto biudžeto formavimą, nes balsuodami miesto gyventojai turi galimybę nuspręsti, kuriemsgi projektams skirti miesto biudžeto lėšas. Mes planuojame palangė vietoje erdvės žalia pasistatyti soliukus, gėlynus, o čia va, kur yra šabakštynas, kaip jūs gražiai pasakėt, tai norisi ir pakela, kad koncertams, renginiams ir visus, todėl, kad čia va, mūsų organizacijų daug. Ir asmeninkų hipoksija, ir artritas, ir kurčiųjų centras, nu, tai va, ir kiti gal, ir, nu, prisijungs prie mūsų ir rengsim viešus renginius. Keletą treniruoklių, keletą soliukų ir kur galėtumėm susitikti, pabendrauti. Kniaudiškių Žvaigždžių gatvių sankirtoje bus sumontuotas naujas vaikų žaidimų kompleksas, krepšinio lenta, stalo teniso ir šachmatų stolai, treniruokliai, gimnastikos komplektai, mažoji infrastruktūra. Abu projektus savivaldybė užsibrėžė įgyvendinti per metus. Jei pavyks, žaidimus poilsio ir sporto aikštelę pastatys jau šiemet. Bendruomenių iniciatyvams realizuoti iš miesto biudžeto skirta apie 40 tūkstančių eurų. Už atrinktus 4 projektus balsavo 1020 panevėžiečių. Kadangi galima buvo balsuoti ne už vieną projektą, suskaičiuota 1314 balsų. Iš jų 480 pasisakė už neįgaliųjų aplinkos sutvarkymą, 357 Kniaudiškių sporto ir poilsio aikštelė. Norėtume labai padėkoti aktyviems miesto gyventojams, kurie pirmą kartą organizuotame konkurse teikė savo projektinius pasiūlymus, kurie rinko savo idėjams pritariančių gyventojų parašus, kurie rengės vizualizaciją, išlaidas pagrindžiančius dokumentus ir žinoma visiems tiems, kurie šiais metais balsavo, tuo pačiu prisidedami prie šitų projektų, kurie bus įgyvendinti teritorijų atnaujinimo. Panašų konkursą savivaldybė planuoja organizuoti ir kitame, tad miesto bendruomenės jau dabar gali apmąstyti naujas idėjas. Lietuvos karių asociacijos keliautojų klubas ne pirmą kartą organizuoja akciją Baidarom. Artimiausia vyks jau šį šeštadienį ir neveltui pavadinimas turi aiškią sąsają su populiaria kasmetinė akcija Darom. Tik atliekos savaitgalį bus renkamos vandens telkiniuose ir baidarėmis. Aukštaitijos, Dzūkijos, Aukštadvario ir ten kiti parkai yra suskirstyti į kiekvieną upę, daug upių yra suskirstyta į ruožus. Vienam ruožė nuo 10 iki 12 žmonių, tai maždaug apie 6.7 baidarės arba 5. Ir ta upė pasidalina tam tikrus ruožus ir plaukiam, pasiėmę šiukšlių maišus, paruošiuojam šiukšlės truputėlį, pakelius maišus pasiėmam ir surinkinėjam. Vandenyką matom, surinkinėjom šiukšlės, jeigu matom kokią nors poilsiavietę, sustojam, išlipam, aprekam šiukšlės. Jeigu plaukiam per ežerą, įplaukiam į kokią vieną ar kitą salą pakeliui, kas būtų reiškiasi. Iš salos surinkam šiukšlės, kaip gaila, bet ten žmonės atplaukia ir prineša, nu, palieka tą šiukšlės, neįsiplūdo.
Nu ir paskiau visą šiukšlės priduodami savo kieną. Rolandas Lubys džiaugiasi, kad bendro visuomenės sąmoningumo ir panašių akcijų dėka atliekų vandenyje mažėja. Ir ten, kur jų anksčiau būdavo ypač daug, dabar tiek nebesusikaupia. Jeigu prieš kokius 5-7 metus būdavo vos ne kaip užtvankos tokios užuotekos upių padarytos, kur šiukšlės susineša ir tekmė jau nebeišneša ir ten pilna tų šiukšlių, ta prasme, nu, tokios užuolankos vadinamos upėse. Tai iš jų ten, kai atplaukia baidarės, reiškia, tos visos komandos, tai sustoja ir ilgiausiai renka, ten valandų valandas renka ir prirenka pilnus maišus ir daugiau nieko nebegali rinkti, tiesiog plaukia, veža šiukšlės. Bet džiugu tai, kad jau tokių nebesutinkam užuotekų, įlankų tokių, kur būtų tiek šiukšlių. Anksčiau būdavo, dabar prieš 5 metus, kaip minėjau, dabar nebėra. Akcija Baidarom šalies upėse vyks rugsėjo 19 dieną šeštadienį. Daugiau informacijos galima rasti socialinio tinklo Facebook įvykyje pavadinimu Baidarom 2020. Pavasarį 60-metį minėjusi Juozo Miltinio dramos teatro aktorė, auksinio scenos kryžiaus laureatė Asta Preidytė savo gerbėjams dovanoja mono spektaklį Kastingas, Kastingas, Kastingas. Pačios aktorės režisuota šio laikinio rumunų dramaturgo Luciano Baleanu pjesė atskleidžia aktoriaus gyvenimo užkulisius. Drama ir komiškas pusės, svajonės ir akistata su realybe, poreikį būti matomam, vertinamam, jausti publikos meilį. Asta Preidytė pripažįsta, tai vėlgi bus egzaminas jai. Jo labiau, kad pirmą kartą scenoje vaidina viena. Egzaminus laikome kiekvieną dieną, kiekvieną spektaklį. Nes kiekvienas spektaklis yra egzaminas ir tų egzaminatorių yra tiek, kiek sėdė žmonių salėje. O tai, kad šita tema yra teatrinė, kaip sakant, iš tavo namų. Ir tai yra artima, bet kartu, na, bus labai įdomu pasižiūrėti, kaip priims mano kolegos. Ir juk galima pasišypsoti iš savęs ir pasijuokti, gerąją to žodžio prasme. Kad ne viskas yra taip paprasta, ne viskas yra taip sklandu. Tiesiog tas toks teatrinis gyvenimas, kuris yra čionai scenoje, kurį aš pragyvenu visą gerą valandą, tai aš manau, kad kiekvienam bus šiek tiek pasižiūrėti pro užuolaidėlę, o kaipgi ten. Naująjį teatrinį sezoną žiūrovai Astą Preidytę pamatys vaidinančią ir daugiau spektaklių, tačiau šiuo metu jos mintis užimtos būtent premjera. Laukia visokių gražių darbų, aš manau. Pirmiausia, tai esu susikaupusi absoliučiai į šitą, todėl kad jau finišo tiesioji ir už kelių dienų akistata su žiūrovu. O toliau laukia darbas ir su režisieriumi Jonu Vaitkum. Turim šiltą, gražų spektaklį, jis išėjo praeitą sezoną, bet jame malonu būti, kad jisai yra taip pat netradicinis, jisai naujoviškas, taip aš nekesėjai mėnesėta, naktį šukšina režisierė Kotryna Siaurusaitytė. Yra gražių darbų, kurie tokia planuotė, bet galbūt jinai dar ne visai atvira. Bet žinoma, šitas darbas aš turiu čia kol kas užbaigti, o ne šuoliuoti ir negalvoti, koks iššūkis manęs laukia toliau. Astos Preidytės spektaklio Kastingas, Kastingas, Kastingas premjera visas 3 šio savaitgalio dienas. Vėliau jį planuojama rodyti spalio mėnesį. Maloniai kviečiame visus būti sąmoningais bei laikytis rekomendacijų, kurios padėtų likti sveikais ir sumažintų riziką užsikrėsti koronaviruso infekciją. Tokią informaciją visą savaitgalį girdės miesto gimtadienį švenčiantis rokiškėnai. Tačiau net ir užfiksavus per 10 susirgimų koronavirusu, rajone tradicinės šventės nuspręsta neatsisakyti. Tiesiog šventės renginiai baigsis anksčiau nei būdavo įprasta, o jos metu reikės laikytis nurodytų bei periodiškai primenamų rekomendacijų.
Renginiai Rokiškio miesto gimtadienio yra suplanuoti 4 dienas, 17, 18, 19 ir 20 dienas. Jie tikrai yra mažesni ir lokalūs, o pagrindinės šventinės dienos yra 18 ir 19. Tai 18 diena penktadienis. Krašto muziejaus aikštėje laukime žiūrovų pažiūrėti Klaipėdos jaunimo teatro spektaklio Graži ir ta galinga. Tai toks ir vyks projektinis renginys, tarptautinis viduramžių turnyras, roko kalavijas. O šeštadienis, vėlgi taip pat didžiausias akcentas irgi yra Krašto muziejaus aikštėje, kur kviečiame į Popos arti koncertinę programą, kurioje pasirodys ir Kedras Tuburas, Dainatas Varnas, Karina Krisko su Jeronimo Myliumi, bei Bitlų šau ir aišku visas šventė vainikos fejerverkai. Policijos daugiau prašymų ir tų kontroliuojančių institucijų atsisakė ant tų vėlyvųjų renginių, nes, sako, tamsių paros metu naktį nelabai realu sukontroliuoti didesnį srautą žmonių, tai iš tos pusės buvo šiek tiek karpimų priimta ir tokia, kaip sakant, rekomendacija jau buvo prieš tai kalbėta kultūros įstaigų vadovų, kad vengtų tokių formalių ceremonijų, tokių smulkių, kurios yra nėra būtinos, ten parodų atidarymai, visokie uždarymai, ekspozicijų ir panašiai. Mes pačius renginius leidžiam tiesiog, kad nebūtų tų bereikalingų būrevimus, į kurių galima išvengti. O tų kitų renginių, ypač uždarose erdvėse, tai organizatoriai užtikrino, kad ir bus ir kontrolė įėjimo, ir atstumai tarp žmonių, tai pasitikėdami organizatoriais nusprendėm palikti galimybę žmonėm kažką pamatyti, kažką išgirsti per gimtadienį. Tiesa, planuojantis dalyvauti renginiuose jau turėtų registruotis, o kas neturi tokių galimybių, patikti duomenis galės renginyje. Kas, kaip sakant, moka ir turi galimybę registruotis kultūros centro puslapyje, savo dalyvavimą viename ar kitame renginyje kaip žiūrovų, jeigu neturit galimybės, tai tada jau prie įėjimo bus jūsų paprašyta pateikti savo kontaktus. Ir aišku, jau kaip sakant, sąmoningumo, jei visi daugmaž žino, kas izoliacijoje, kas yra patvirtintų keli atvejai rajone, tai jeigu turėjo tų kažkokių kontaktų su rizikingais asmenim, gal netiesiogiai susergančiais, bet bent jau su rizikingais, tai paraginčiau susilaikyti bent jau artimiausių metų savaitę kitą nuo vizitų masiniuose renginiuose. Jau žmonės registruojasi, mes tą registraciją paleidom pirmadienį, 14 dieną, ir tikrai matome, kad žmonės registruojasi į šventę, į tas pagrindinės, reiškia, pagrindinės tas dienas 18-19, kur renginiai vyksta lauke. Mes vykdome tiesiog vyriausybės įsakymą ir taip kaip ir visi kiti kituose miestuose vykstantys lauke renginiai, kurie tikrai viršis daugiau negu 300 žiūrovų, juose privaloma užsiregistruoti. Tam yra padaryta anketa ir mes laukiame visų. Ir net jeigu žmonės neužsiregistruos iki penktadienio, mes jų tiesiog laukiame prie vartų ir padėsime jiems užsiregistruoti ir dalyvauti šventėje taip, kaip priklauso. Dokumentaliai viską esam pasiruošę ir laikysimės irgi reikalavimų ir po 21 dienos visas anketos bus panaikintos tvarkingai. 521 miesto gimtadienį Rokiškis švęs rugsėjo 17-20 dienomis. Programą galima rasti Rokiškio kultūros centro interneto puslapyje.